Sveiki visi, aš esu Simonas Bendžius iš Fizinių ir technologijos mokslų centro, arba trumpiau sakant FTMC. Jūs LRT radiotekoje girdite, o FTMC YouTube kanale žiūrite tinklalaidą, tai ką jūs ten darot? Šiandienos pašnekovas yra FTMC molekulinių darinių fizikos skyriaus vyriausiasis mokslo darbuotojas daktaras Marius Franckevičius. Sveiki. Sveiki. Ir su Mariu mes pakalbėsim apie perovskitinius saulės elementus. Iš tikrųjų, kai jau čia prieš pusmetį į šią įstaigą atėjau dirbti, tai tie perovskitai vis tai vienur tai kitur pasigirsdavo. Dalykas ir kiek tenka pačiam paskui pasidomėti, kad yra labai populiarus, netgi perovskitiniai saulės elementai vadinami tokiais kylančiomis roko žvaigždėmis mokslo ir ypač saulės elementų pasaulyje, tai daug iš jų tikimasi, daug yra taip pat ir problemų, tai apie viską dabar ir Marius papasakos, kuris kaip tik būtent su šia medžiaga, su perovskitais ir užsiema ir bando kurti ir tobulinti saulės elementus, kurie pakeis, nu gal ne pasaulį, bet pakeis daug ką, jeigu pavyks viskas. Tai, Mario, pirmiausia, pradėkime gal nuo tokio biografinės tokios detalės. Jūs turėt būti pagal viską mokytojas, studijavot pedagoginiam Vilniaus universitete. Ką studijavot konkrečiai ir kuo svajojot būti? Na, svajonių iš tikrųjų labai kažkokių neturėjau, bet tiesiog mokykloje mokinausi ir, nežinau, pasirinkau tiesiog studijuot, kažkaip girdėjau, kad Vilniaus universitetai yra labai sunku įstoti dėl to, kad nu, ten visi olimpiadininkai, aš kažkaip nedalyvaudavau, tai tiesiog nesirinkau kažkaip labai aukštai ir tiesiog pagalvojau, nu, ten daug kolegų mano studijavo ir kažkaip, nu, nežinau, pasirinkau tokį, kokį pasirinkau, nes kažkaip buvau stovęs ir ten dar į kelias vietas, ir VGTU, ir Kaune, bet kažkaip vat, nusprendžiau visgi Vilniuje pasirinkti fiziką, nes tuo metu, kai stojimai vykdavo, tai jie vykdavo ten į 20 specialybių galima būdavo surašyti ir tiesiog, nu tiesiog vas surašiau ir baigiau, tai fizika baigiau, taip. Tai ir tada kitas kelias galėjo būti, kas fizikos mokytojas ar nebūtinai, jeigu tu pedagoginį baigi? Tai šiaip nebūtinai, tiesiog kaip mokyto kvalifikaciją gauni ir galėti mokyklą, bet tuo metu kažkaip pagalvo, kad visgi, nu, būdavo ir praktikos pas mus, tai su vaikais taip pasižiūrėjau per praktikas, kad yra iš tikrųjų ganėtinai sunku dirbti, nes nu, jie ypač su vyresniais, su mažiukais ten viskas kaip ir tvarko, bet vyresni yra tas toksai, nu, psichologiškai reikia gal pasiruošti. Tai nežinau, tiesiog toksai tolimesnis kelias gal ir buvo pabandyti į doktorantūrą gal stoti, nes pasiūlė, tai vat įstojo doktorantūrą ir ten studijavau, tai mokyklą nenuėjau. Nepaminėjau svarbaus fakto, kad Marius Franckevičius yra Lietuvos mokslo premijos laureatas. Buvo 2018 metais ta premija skirta Vidmantui Gulbinui, Andriui Devižiui ir Mariui už darbų ciklą. Pasiruoškit eksitonų ir krūvininkų dinamiką organiniuose ir perovskitiniuose puslaidininkiuose bei naujos kartos saulės elementuose. Ir tyrimai nuo 2003 metų iki 2017. Čia sutrumpintai turbūt tai yra, apie ką mes dabar kalbėsim, ar ne? Na taip, taip. Gerai, Lietuvos mokslo premija, tai galima palyginti kažką panašaus, nu, kaip, nu, ne Nobelis, aišku, bet tai yra aukščiausias turbūt įvertinimas, ką Lietuvoje tu gali, na, pasiekti kaip mokslininkas. Mano žiniomis taip, nes Lietuvoje kaip ir aukštesnė, turbūt aukštesnė apdovanojimų mokslininkui turbūt ir nėra, nes tai yra skiriama kiekvienais metais mokslininkų grupė arba pavienę mokslininkų iš darbų kažkokį ciklą, kuris ten apima daug metų. Tai ten dažniausiai būna, jeigu ciklas, tai labai, labai didelė apimtis straipsnių, tarkim, kurie iš kažkokios vienos ten tematikos, tai vat šiuo atveju ir buvo, tai kadangi trys autoriai šiame darbų cikle, tai profesorius Vidmantas Gulbinas, kuris yra skyriaus vadovas, jis aišku ten labai daug metų toj srity dirbo, o Andrius, jisai buvo organinių saulės elementų ir organinių molekulių, na, ekspertas, jisai ten juos tirdavo. Ir vat aš su perovskitais buvau pradėjęs 2014-2015 metais dirbti ir kai jau surinkom, gavom kažkiek straipsnių, tai tiesiog vidas pasiūlė, kad gal bandom teikti darbų ciklą mokslo premijai. Tai vat taip ir įvyko, kad teikiam ir gavom. Taip paprastai sako, tai yra kažkoks, nežinau, džiaugsmas ar
išdidumas pasikeliamas. Nežinau, kažkaip čia tiesiog, nu, kiekvienas turbūt mokslininkas dirba savo darbą, po to ateina laikas, kai gali galbūt juos kažkaip paviešinti, pristatyti visuomeniai, tai vat, nu, čia toks ir buvo galbūt sprendimas, kad vat, reikia galbūt pateikti ir vis tiek ta tematika tuo metu pamatoma yra, kad nu, vat, už kažkokius tai ten, tarkim, organinius ir peroskitinius puslaininkius mokslo premija gaunama, tai tiek pačiai grupiai gal yra tas svarbu. Na, o šiaip nu, gyvenimo ten nepakeičia, toliau dirbi ir ten, nu, nieko tas labai ten, nu, ta prasme, iš esmės nepakeičia. Tai. Gerai, tai galim gal tada ir pradėti nuo tokio jau pačių paprasčiausių dalykų, kas tas perovskitas yra. Ar ne, kiek teko domėtis, kad tai yra mineralas, kuris buvo pirmą kartą surastas Uralo kalnuose Rusijoje, Gustavo Rozės mokslininko 19 amžiaus pirmoje pusėje ir jis pavadintas rusų mineralogo Levo Perovskio garbei. Kuo tai perovskitai yra įdomus, kuo apskritai mokslininkų dėmesį patraukia? Tai dabar šitoks faktas, kad tai yra perovskitas taip yra mineralas, tai yra kristalinė struktūra, vat kaip pasakėte, kalcio titano oksidas, tai bendrai žiūrint, tai yra galima įvardinti, kai yra ABX3 kristalinė struktūra ir visos, tarkim, medžiagos, kurios turi tokią kristalinę struktūrą, gali būti vadinamos perovskitais. Tai būtent čia, ką paminėjau, tai yra neorganinis perovskitas ir jeigu taip žiūrint į saulės elementų pusę, tai saulės elementuose pradėti buvo naudoti hibridiniai perovskitai. Tai jų struktūra yra kiek kitokia. Tai, na, kaip struktūra yra ta pati, bet sudėtis yra kitokia. Tai, kaip ir minėjau, ABX3, tai A vietoj A katijonas stovi kažkoks yra organinis katijonas, tai šiuo atveju naudojama yra ten metilamonio, formamidinio. Kas katijonas yra? Katijonas tai yra jonas, čia chemiko gal reikėtų labai. Jonas. Taip, tai gaunasi, kad turime organinį katijoną, kuris yra A pozicija, tada B pozicija yra švinas, daugiausiai naudojamas ir tuomet turime halogenidus, tai ten jodą, bromą arba chlorą. Chloro, aišku, niekas nenaudoja, nebent dopavimui. Tai vat visa struktūra yra hibridinio perovskito, tai tarkim yra klasikinis atvejis metilo amonio švino jodido perovskitai. Visiems yra ganėtinai nu, gerai žinomi mokslo, tarkim, kurie dirba su perovskitai žmonėm, tai yra plačiausiai ištyrinėti. Na ir po to ten atsirado ten visokių pakeitimų, tai naudot pradėjo žmonės ne tik metilamonį toje A pozicijoje, bet ir ten cezio formamidinio metilamonio, tai vadinami trijų katijonų perovskitai, tai vietoj to A pozicijos, tą A poziciją dėdavo tuos tris katijonus. Po to pradėjo naudot, tarkim, nes nu, tai ne vien tik tai saulės elementam, galima ir šviestus gus gaminti iš perovskitų, tai tada naudojama yra tik grinai neorganiniai perovskitai, cezio švino jodido, cezio švino bromido. Tai atsiranda galimybė keisti, tai va tas kiekviena pozicija ABX3, kiekviena iš tų raidžių gali būti pakeista na, skirtingomis medžiagomis. Tai jo, gamtoje ir randami perovskitai, bet galima ir laboratorijoje juos šiek tiek pakeisti, ar ne? Kaip aš suprantu. Tai va šitie mineralai, tai jie yra randami, bet tai yra tiesiog perovskitinė struktūra. Bet tokią pačią struktūrą galima gauti chemiškai, nu, vat, sintetinant tuos perovskitus gaminant. Tiesiog reikia atitinkamus junginius pasirinkti ir tada medžiagos kristalizuosi būtent į tą perovskitinę struktūrą, kuri jau yra vat, įdomi šiuo atveju kaip puslaininkis saulės elementams, šviestukams, detektoriams ir dar daugam kitam. Aha. Jūs pats laboratorijoje, jūs perovskitą bandot gamintis, ar jūs, tarkim, gaunat to iš gamtos kažkokią nusiperkat? Iš gamtos nieko nepaimam, dėl to, kad tokių perovskitų, kurie naudojami saulės elementuose, tai neiškas ir niekaip neapdirbsi, tiesiog reikia pačiam pasigaminti. Tai iš esmės jo, laboratorijos yra gaminami, tai aš pats gaminau anksčiau, dabar mažiau gaminu. Dėl to, kad nu, nėra taip paprasta iš tikrųjų juos pasigaminti, nes, na kai, patį sluoksnį pagaminti gal ir nesunku, bet visą saulės elementą, jeigu nori pasidaryti, ten neužtenka vieno perovskito, reikia dar papildomų
sluoksnių ir elektronų transportinio sluoksnio, skilių transportinio sluoksnio, pasyvų atperovskitą, kad jisai ten turėtų kuo mažiau defektų ir tokiu būdu, vat, tuos sluoksnius, kai jis suformuoja, tada gauni saulės elementą, kad viskas kokybiškai suformuotų, reikia na, labai labai gero ir daug įdirbio, labai labai švarių medžiagų, ką yra kartais sunku suderinti, vieni gamintojai parduoda vienokias druskas, kiti kitokias, ir gaunasi, kad vat, kai maišai vienas su kitu, ne visą laiką gaunasi taip jau optimizuoti, tai na, reikia tam tiesiog labai daug laiko. Tai šiuo metu gamybą elementų mes neužsiemam, nes iš tikrųjų yra kas geresnius gamina, tai mes dažniausiai tiesiog gaunam iš tų žmonių, kurie pagamina gerus elementus ir mes juos tyrinėjam. O jeigu yra poreikis, nu, tai mes sluoksnius galim pasidaryti, kurie tiesiog išsilieja į kažkokią taip plėvelę ant kokių nors elektrodų arba stiklo ir tuomet gali tirti ten spektroskopiniais būdais arba elektrooptiniais būdais tuos sluoksnius. Tai vat, mūsų gal labiau tikslas yra suprasti, kas tose medžiagose vyksta, kaip krūvis juda, kokią įtaką turi defektai, kokį įtaką turi morfologija, kodėl tarkim vieni perovskitai yra kokybiški, kiti ne tokie kokybiški, kaip nuo sudėties priklauso, tai vat mūsų tikslai yra tokie, kad suprasti veiksnius, kurie lemia, na, tarkim, prastą galbūt veikimą, arba kodėl jie vienaip arba kitaip veikia, būtent jie arba saulės elementai, arba netgi ir šviestukai. O kaip atrodo tie perovskitai, tarkim, kad ir laboratorijai pagaminti, kad mes įsivaizduotumėm? Tai yra paprastas, jeigu taip įsivaizduoti, yra, gailu neatsinešiu, aišku, bet tai yra... Nuotrauką gal paskui. Galima susidėti. Tai yra paprastas tiesiog juodas, nu, rudas galbūt kristalas, tokia plėvelė, dažniausiai jinai būna, tarkim, nežinau, ten ką saulės elementam naudoja, tai kokiu 300-400 nanometrų storio, ledams plonesni. Ir vat tokie, tai galima išauginti monokristalus, jie yra stori, bet ten yra kitiems taikymams jie, bet iš esmės yra tokia plona plėvelė. Ir kartais, kai jūs ekskursijas rodot žmonėm, tai tiesiog jūs atvedot juos į savo laboratoriją, ir ten yra tam tokia kaip gaubtai, kaip iš Simpsonų, kur Homeris iki kažką rankas tokias pirštinės vidu ir ten dirba. Taip, tai yra inertinių dujų kamera, glauboksų vadinama. Tai ten yra inertinė atmosfera, tai kadangi daug junginių, kurie naudojami perovskitų formavimui, gali oksiduotis, bio drėgmės arba deguonės, tai reikia perovskitus formuoti būtent inertinėje atmosferoje. Tai šiuo atveju azoto arba argono dujų atmosfera. Tai mes turime azoto dujas, ten deguonės praktiškai nėra, yra mažiau 0,1 ppm. Ir tokiu būdu galima tikėtis, kad tie perovskitai būtent susiformuos na, kokybiški, nes pats perovskitas jisai dažniausiai degraduoja dėl to, kad yra poveikis su drėgme, su deguonimi ir tai yra kaip katalizatoriai degradacijos, pagreitina degradaciją, jeigu paveikiam, tarkim, deguonimi arba vandeniu, jisai gali suskilti ir tokiu būdu reikia vat, būtent gaminti, kad kuo labiau išvengti tos aplinkos įtakos. Mhm. Tai per kiek laiko pagaminti galima vieną elementą? Elementą priklauso galbūt nuo gamybos, nuo receptūros. Tai tarkim, tai ką aš gamindavau anksčiau, vat EPFL išmokęs būtų, tai reikėdavo kokių... EPFL, priminkit, kas tai yra? Tai Lozanoje, Šveicarijoje, Ecole Polytechnic Federale de Lausanne. Nu, tai tiesiog, aš ten postdoką studijavau, tai žodžiu... Man reikėdavo kokių 2 dienų pagaminti vat, nuo pačių pradžių iki jau to, kol kai gali matuoti elementą, o žmonės, tarkim, dabar yra išmokę taip, kad, na, receptūros sustrumpėja, ten optimizavimai atsiranda visokie, tai galima per dieną pasigaminti. Na, tai gal ne per daug sutrumpėja, bet nu, vis tiek 2 ir 1 diena kartais yra svarbu, nes dabar, pavyzdžiui, ką anksčiau naudodavo, tai naudodavo oksido sluoksnių formavimą, tai yra stiklas laidus, koks nors FTO, ir po to ant to stiklo laidus formuojamas yra oksido sluoksnis, titano oksido sluoksnis, ir po to ant to titano oksido sluoksnio kompaktiško dar formuojamas yra toks porėtas titano oksidas, į kurį įsismelkia perovskitas. Tai kaip po to, kad tuos sluoksnius formuoti reikėdavo maždaug 1 dienos, nes tai yra aukštose temperatūrose gaminami sluoksniai,
500 laipsnių, tai kadangi du žingsniai yra, du kartus reikia formuoti titano oksidą, tai kiekvienas tas užkelimas ir nuleidimas temperatūros užtrunka apie 4-5 valandas, tai viena diena vien tik tai tam. Na ir kitą dieną tuomet jau perovskitą tiesiog suformuot gali, nes tada reikia liejimo būdu užlieti plevelę ant to titano oksido, išdžiavinti, po to lieti skylių transportinę medžiagą ir po to jau garinti metalinių kontaktų ir galima matuoti. Tai vat, dvi dienos ir išeina. O dabar beje, tai nutraukiu, tai užtenka taip, kad vietoj oksido žmonės vat, būtent panaudojo kauniečiai sintetinę tokius monosluoksnius, tai galima vietoj oksidų paimti tiesiog ant ten į tarkim, laidaus stiklo, sformuoti monosluoksnio plevelę, organinės toksai molekulės yra, kurios sudaro monosluoksnį, ant jų yra uždedamas perovskitas formuojamas ir ant viršaus tada vėl užliejama kitas elektrodas, laidus skiliams arba elektronams ir galiausiai užgarinamas auksas arba sidabras ir va, tas žingsnis būtent monosluoksnio, jisai labai sutrumpina laiką, nes galima daug greičiau suformuoti, nes tai vat elementas, sakau, iki dienos kažkur tai ištrunka. Ir čia kiek reikia to rankų kruopštumo, tokio, kad nedrebėtų rankos? Ar čia daugiau mažiau vis tiek viskas yra, na kaip čia, automatiškai tu įdedi, ten užpučkė, užlydo, užkaitina ir ten tu rankų darbo mažiau? Šiaip tai žmonės dabar, kaip, iki šiol tai dauguma naudodavo rankas, nu tai rankos, taip, reikia rankų kruopštumo, nes vis tiek reikia ten ir su tirpalais vyksta žaidimas, reikia labai mažus kiekius mokėti, paimti ten ir užlieti, tada ten ant besisukančio spinkauteryje, na, plevelių dengimo įrenginyje, besisukančio stikliuko reikia tam tikrų momentų užlašinti ten tokio irgi tirpiklio, tai yra daug tokių subtilybių, kurias reikia išmokti daryti, tai jeigu tai pirmą kartą nueit, į laboratoriją, tai garantuotai nieko nesigaus, tai reikia tikrai įdirbę. Čia kaip juvelyras, ar ne? Kažkas panašaus su smulkiais. Matyt galima, jo, taip įsivaizduot, kad palygint galima kaip ir su juvelyru. Reikia pajautimo, tiesiog reikia matyti, nes kartais būna tiesiog, jeigu pradedi daryti, bet pirmus kartus net nežinai, kaip turėtų atrodyti, o po to jau po, nežinau, ten, kaip pagamini 100 plevelių, maždaug, matai netgi atspalvius ten, tarkim, atidarai, žiūri, kad aha, ten toks gelsvas, nu tai gerai, jeigu koks nors, nežinau, nepasikeitus spalva, tai yra negerai bus. Tai yra daug tokių dalykų, kurie, nu tiesiog, kaip ir kiekvieno, turbūt srityje reikia įdirbio, po tokis mato ir, nu, ir gaunasi. Kuom yra perovskitai būtent daug žadantis, kalbant apie saulės elementus? Dabartiniai tai, kuriuos mes dažniausiai visur matome, tai yra silicio, ar ne, saulės elementai. O kuo tas perovskitas gali, na, ar tikimasi, kad pakeis, kokios tos savybės yra? Vėlgi, tai pradėjant kokiais 2015 metais, nes kai jau pradėjo tie perovskitinių saulės elementų efektyvumai labai stipriai aukti viršų, tai buvo labai didelis toksai tikėjimas, kad va, porą metų ir mes čia galbūt jau komercializuosim, atsirado ten visokių ir startupų, ir šiaip žmonės nu, kažkaip bandė gal kurti technologijas, investavo didelius pinigus, bet vat, praėjo jau kiek jau 7-8, beveik 9 metai, bet kaip ir tokio didelio proveržio gamyboje nu, nėra. Dar mes nematome, kur nusipirkti, tarkim, ten perovskitinių saulės elementų, kad ir kažkokiems, nežinau, ten ne saulės ten elektriniai statyti, bet kad ir kažkokiems būtiniams tikslams. Čia kaip būna, žinot, amžinai perspektyvus krepšininkai, kur tikėsi. Taip, tai vat visko gali būti, kažkaip pasiekė tą efektyvumą ganėtinai didelį, ten per ganėtinai trumpą tą laiką, ten jeigu pirmi elementai buvo perovskitiniai 2009 metais suformuoti, kurio efektyvumas buvo ten apie 3,5%, tai vat jau 23 metais apie 26%, tai nu, čia yra jau pralenkę netgi silicį. Taip, čia gal sustokim, kad žmonėm būtų aiškiau, kurie gal nesusidūrė su ta tema, tas efektyvumas, ar ne, ką jisai reiškia? Ne, silicio dabartiniai elementai saulės, kokį tą efektyvumą jie pasiekė? Na tai maždaug. Silicio saulės elementai, jeigu mes turime, tarkim, nuolatinį apšvietimą visą dieną, nu, tarkim, visą dieną, nuolato šviečia saulė, tai tuo momentiniu
tuo momentu generuoja maždaug apie 20%. Nu, čia toksai plius minus. Tai Lietuvoje 10%. Lietuvoje gal, nu, bet reikia įskaityti tai, kad yra žiema, yra naktis, tai jeigu taip vidurkį išvedus, tai turbūt yra taip metinis, tai 22%, nes nu, reikia irgi skaityti, kad žiemą negeneruoja, tai kažkur taip apie 2 procentus gaunasi. O ką tie procentai reiškia? Na tai procentai yra tai, kad jeigu, pavyzdžiui, mes šviečiame saulę, tai momentinė išeiga yra 20%. Tai realiai, jeigu saulės, tarkim, ten galiai yra 200, tai yra 1 kW į kvadratinį metrą, tai tuo metu silicio saulės elementas, kurio 20% efektyvumas, jisai gali sugeneruoti 200 W energijos. Tiesiog, kiek jie paima tos energijos. Ir sugeba paskui konvertuoti į elektros energiją. Supratau. Taip, iš visos. Tai vat, tas procentas ir tą nusako. Tai vat, silicis 20% komercinis, perovskitas laboratorinis 26 kažkur. Taip, tai čia jau daug. Na, tikrai labai daug, nes jeigu netgi laboratorinį silicį viršė, man atrodo, laboratorinis apie 24, tiksliai dabar nepamenu, bet nu, yra viršėsiu perovskitas. Tai kaip ir atrodo medžiaga labai lengva formuoti, nereikia ten kažkokių aukštų temperatūrų, technologiškai tikrai paprasčiau viskas vyksta, bet... Ir pigiau? Yra, na, dėl pigumo taip dabar, kadangi dar negalime žinot, kaip būtų pramonė, nes, pavyzdžiui, laboratoriniai yra ganėtinai brangus, nes medžiagos yra brangios. Kas... Kiek kainuoja vieną elementą, jeigu nepasakys? Kažkada skaičiavau, mažiukas elementas laboratorinis kvadratinio centimetro išeina 4 kažkur tai eurai. 4 eurai. Tai čia yra didelė suma, nes toks mažiukas, toks plotas, tai yra, nu, jisai tiesiog laboratoriniams tyrimams tinkamas. O norint, nu, tai vat įsivaizduokime, jeigu reiktų kvadratinio metro, tai reiktų tada, na, gal nedaugint ten iš ten atitinkamai, bet, nu, jisai vis tiek kainuotų, tai nežinau, tūkstančius turbūt. Tai yra labai brangu. Bet, nu, galiausiai vėl, jeigu turbūt į pramonę, nu, kaip ir su kokiais, nežinau, ten reikia laiko, kad į pramonę išeitų, tada tos medžiagos turėtų pikti, nes, nu, didelis poreikis, galbūt sintezė atsirastų, nu, tai prasme, sintezės protokolai kitokie didesniem, tarkim, ten kiekiams, nes dabar, tai sakau, netgi yra medžiagų, kurias, vat, kur naudoja mes, tai yra, brangiausia yra skilių transportinės medžiagų, kurios transportuoja skilės. Skilės, ką tai reiškia, transportuoja skilės? Na, tai yra perovskitas, yra ambipolinė medžiaga, jame generuojasi elektronai ir skilės. Ir gali judėti tam pačiam perovskite kaip krūvinešėjai. Ir reikalinga, kad generuotų saulę, kad elektros energiją generuoti, tai reikia turėti mums sluoksnį apatinį, tai, nu, vieną iš sluoksnių, tiksliau, elektronų transportinę medžiagą, kuri galėtų elektronus transportuoti, ir skylių transportinę medžiagą, kuri galėtų transportuoti skylės. Tokiu būdu uždaroj grandiniai generuojama yra elektra. Tos, atsiprašau, čia kvailas klausimas, bet tos skylės, jos kaip jos juda irgi? Tai jo, juda. Tai judančios skylės. Taip. O kas čia? Pirmą kartą grįžiu to tokio. Ne, tai kaip ir elektronai juda, tai gaunasi, na, čia toksai kaip yra eksitonas, tai yra, jeigu mes... Eksitonas, kas tai? Tai jeigu sugeneruojam šviesą, tarkim, sužadinimą, tai gaunasi, kad elektronas pereina iš valentinės juostos į laidumą, tai toj vietoj, kur buvo elektronas anksčiau, tai ten lieka skilutė. Nu, tai vadinama. Ir tokiu būdu, esant elektriniam laukui, krūvininkai gali, vat, jie judėti. Tai čia, nu, toks mechanizmas yra. Tai tokiu būdu reikia transportuoti tiek elektronus, tiek skiles, tai vat, būtent tos skilių transportinės medžiagos jos yra brangiausios šiuo metu. Nes ką mes, pavyzdžiui, perkam, tai už 1 gramą reikia sumokėti apie 500 eurų. Oho. Tai galima įsivaizduoti. Už skiles. Už skilių transportinės medžiagos, jo, taip, kurios moka jas transportuoti. Tai yra, nu, tikrai brangu. Ir jeigu, pavyzdžiui, reikėtų, tarkim, dengti ten didžiulius kiekius, nu, tai galima įsivaizduoti, iš gramo ten daug neišliesi plevelių. Ir didelio ploto nepadengsi. Tai vat, reikia bet kokiu atveju kainą mažinti. Tai kad mažinti tą kainą, reikia kažkokių, nežinau, naujų sintezės būdų arba naujų medžiagų, nu, tai vat, yra ieškoma. Vykdomos paieškos, tai vat, čia kauniečiai labai ties tas rytim. KTU daug dirba. Ir vat, jie daug yra pasiekę. Tai iš esmės netgi galbūt dabar yra jau jų skilių transportinės medžiagos plačiausiai, nu, vienos iš plačiausiai naudojamų perovskitų technologijos. Taip.
tuose įvairiose informaciniuose populiariuose filmukose YouTube, kai kalbama, vat, kaip perovskitai čia viską, žodžiu, pakeis, irgi kalbama, kad jie, tie elementai saulės, jie būtų labai labai lankstus, plonyčiai ir netgi jos būtų galima užpurkšti ant paviršiaus. Čia iš tikrųjų? Tai... Nu vėlgi to lankstumo, kiek ten reikia, jeigu, pavyzdžiui, žiūrint į, tarkim, laukia, jeigu, tarkim, stovėtų elektrinės, tai tikrai to lankstumo ten nebūtina, gal toksai labiau, nu, žodžių žaismas, nu, kiek ten to, kiek tas lankstumas yra svarbu. Nu, kai, tarkim, toks tas planumas, tarkim, kaip kokie plakatai, jeigu tu užkliuotum ant sienos. Ar ne, taip, tada... bet pasižiūrėjęs, ar yra tokių, visi kažkaip apie tai daug kalba, daug kalbėdavo, bet kažkaip, vat, nu, ir neįsivystė tas toksai, kai būdavo ten mąstymas toks, kad, nu, vat, paimkim, padarykim taip, ten uždažykim sienas ir ten gausim kažkokius ten saulės elementus iš dažų, nu, bet tai nevyksta, nėra taip viskas paprasta. Tai to lankstumo nežinau, gal yra kažkokios specifinės sritis, kuris reikalingas, bet šiaip globaliai žiūrint, tai, nu, kažkaip gal labiau svarbu netgi koks skaidrumas, nes, pavyzdžiui, perovskitai irgi gali būti skaidrus, nes priklausomai nuo to, kokią sudėtį mes turėsime, tai galime pagaminti pusiau skaidrius. Nu, tai jie nebus visiškai skaidrus kaip stiklas, bet bus tokie kaip kažkoks, nežinau, kaip filtras, tarkim, ten užtemdantis kažkiek tai šviesą. Tai, pavyzdžiui, tada galima integruoti kokius nors, nežinau, stiklus. Tai va šitoksai geras visai. Galima ten tuo pačiu metu ir truputį gal šviesos, saulės sumažinti, kad nekaitintų labai patalpos, bet to pačiu ir generuotų kažkiek tai elektros energijos. Tai tada vėlgi technologija, kaip ir sakot, užpirškimo, tai yra labai daug tų technologijų gamybos. Tai, ką aš minėjau prieš tai, liejimas iš tirpalo, tai yra viena tik technologija. Jų yra labai daug. Galima garinti, galima purkšti, galima ten su lieti, su, kaip vadinamas, tas peilio metodu, tiesiog yra uždedamas kažkoks, nežinau, ten lašas perovskito ir braukiama ten per didelį plotą. Tada yra merkimo būdai. Tai tų technologijų yra labai daug. Yra tas sprintinimo metodika, kuri galbūt viena iš tokių perspektyviausių, nes tai būtų lengviausia galbūt gauti didelio ploto elementus. Ir atsikartos. Spausdini juos, ar ne? Jo, tiesiog spausdini, nu, tas principė spausdinimas. Tai vat šitos technologijos, ką mes naudojam liejimo iš tirpalo, jinai tokio gal laboratorijai labai gal ir tinkama, nes labai paprasta suformuoti, nedidelės išeigos yra tirpalų, tai vat laboratoriniams tyrimams taip, bet pramoniai tai jokių būdų, nes didelių plotų mes negalim gauti. Mūsų maksimalūs plotai, kuriuos mes galim gauti, yra kokie ten 5 kvadratiniai centimetrai, tarkime. O jeigu reikia, tai nežinau, ten kvadratinio metro, tarkime, tai jau tikrai netiks spinkautinimas, reikia visiškai kitų metodų, tai vat. Taip, tai dar kartą, kad ar ne laboratorijoje mes išgauname aukštą, palyginus aukštą tikrai efektyvumą per apskaitinių saulės elementų, bet kodėl tada, na, jie vis dar neatsiranda rinkoje, kur jų trūkumai tada yra silpnybės? Tai vat, kaip ir minėjau apie gamybos technologijas, tai problema yra ta, kad nestabiliosios medžiagos, tai savaime yra nestabilu tai, kad perovskitas linkęs degraduoti paveiktas drėgmės. Kitas dalykas, termodinamiškai nėra labai stabili medžiaga, jinai ilgainiui vis tiek linkusi dekompostuoti, tai yra iširti. Bet, nu, vis tiek didžiausia problema yra ta, kad tas aplinkos poveikis yra. Kadangi elementai turi veikti, saulės elementai, jeigu norime mes juos laikyti, tarkim, lauke, statyti elektrinės, jie turi veikti labai tokiom, na, kaip pasakyti, sąlygom, kur temperatūra siekia apie 80 laipsnių, nes saulė tiek gali kaitinti tamsų kūną, tada nuolatinis tas šilumos šalčio poveikis, ypač, va, tarkim, mūsų, tarkim, klimato zonoje, kur žiemą nukrenta ten iki minus 20, tarkim, o vasarą, tai, kaip ir minėjau, iki 80 gali pakilti, tai yra 100 laipsnių skirtumas, tai jie turi tą atlaikyti. Tada vėlgi drėgmės kažkaip reikia išvengti. Nu, galima apsaugoti, yra visokių technologijų, kad juos ten bando dengti polimerais, izoliuoti nuo vandens, nuo deguonės patekimo. Bet yra vėlgi tos vidinės problemos, kad veikiant elektriniu lauku juda jonai, perovskitai jisai nėra toksai kristalas kietas, yra, nu, vadinamas minkštas kristalas, yra juda, viskas juda jame. Juda metilamonio,
jonas, juda jodas, juda bromas, viskas juda. Tai ta gardelė, jinai tokia yra minkšta ir elektriniam laukui veikiant, tai tas judėjimas vyksta, reikia kažkaip irgi išmokti, nu, nežinau, ar kažkokiu būdu vat, tą degradaciją elektrinio lauko sustabdyti. Nes kai laboratorijoje matuojam, viskas yra labai gražu, mes pasiemam elementą, parenkam tinkamiausias sąlygas prie kokių, tarkim, ten jisai galėtų generuoti tą aukščiausią našumą ir po to publikuojamas straipsnis ten su vat, būtent tokiais parametrais. Bet jeigu paimsim, tarkim, kitokius parametrus, na tai gali būti efektyvumas jau netoksai kokį ten, ne 20, kokie ten 2%, bet tarkim, skanuosime daug greičiau, nu, tai efektyvumas bus kokio 18%. Tai labai priklauso vėlgi perovskituose nuo to, kaip mes matuojame, kokiam sąlygom laikom tą elementą, tai labai daug išorinių veiksnių. Tai norint viską, va tai, va, kaip ir sakiau, juos panaudoti, reikia nu, labai gerai išmokti su jais, nu, kaip ir dirbti. Tai prasme, kad ir temperatūra neturėtų jų veikti, neturėtų veikti elektrinis laukas. Nu, veiks, bet kažkaip reikia užkirsti tam kelią, kad jisai nedegraduotų. Tai tada žmonės deda visokius priedus, bando dėti perovskitą, bando sudėti kažkaip keisti, kad vat, kuo labiau išvengtų ten to išorinio poveikio aplinkos ir tuo pačiu elektrinio lauko. O kiek ilgiausiai, tarkim, jūsų žiniomis veikia tas perovskitinis saulės elementas? Buvo straipsnis šio kokiais 18 ar 19 metais. Iki metų buvo publikuota, kad vat, efektyvumas išsilaiko, ten, man atrodo, nuo, dabar bijau sumeluot, bet gal nuo kokių ten 18% iki 17% nukrito, tai per 1% per metus. Tai jau tas toksai duoda truputį vilties, bet vėlgi reikia žiūrėti, kur mes norim taikyti. Pavyzdžiui, yra dabar tokia kompanija Saulė, Lenkų, jie yra orientuojasi per apskitų saulės elementų gamybą, ir jie naudoja vidaus apšvietimo, ta prasme, elementai veikia vat, nuo tokių apšvietimų, kaip lempų šviesa, tai jie pagaminė yra ir komercializavę kainų etiketės, į kurias yra integruotas perovskito saulės elementas, ir ten yra tada elektronikos, siųstuvai, tai tiesiog ir nereikia maitinimo, tai vat, tas saulės elementas perovskitinis, jis maitinasi nuo parduotuvę esančio apšvietimo. Tai ir ką jis tada? Ir jisai tada gali išmaitinti ten tą, kažkoks turbūt yra siūstuvas, imtuvas, kuris, tarkim, gauna ten kainų pasikeitimą, ir tada elektroninis, taip, ir pakeičiama ir automatiškai kaina. Toksai žaislas. Bet, nu, iš tikrųjų yra tie vidaus daiktams, tai, pavyzdžiui, ten gali galbūt kokį nors irgi namuose visą laiką šviečia, tarkim, vakarais lempos, tai galima irgi ten kokį, nežinau, ten maršrutizatorių statytą, ne, ten padengti ten saulės, tarkim, perovskitinių saulės elementų. Ir, nu, tiesiog jisai visą laiką kaups tą energiją ir po to gali ten naudoti ne nuo rozetės, o tiesiog iš perovskito, tarkim, sukauptą energiją. Tai čia tiesiog fantazijos reikalas, kur galima panaudoti. Tai vienas iš tokių vat, nu, galimų taikymo galimybių yra vat, tiems daiktams. Čia jau kambario, nu jau tom uždaromis sąlygomis. Uždaromis sąlygomis. Tai vat, tada galbūt ir tas aplinkos poveikis nėra toksai kritinis, nes tada galbūt tie reikalavimai perovskitų nėra tokie dideli, nes tada tikrai ten temperatūra yra pastovi daug mažiau. Tada galbūt ten ir tie degradacijos procesai daug lėtesni yra ir vat, nu, žmonės kažkaip, vat, kai kurios netgi kompanijos bando eiti link to. Jeigu kalbam apie, tarkim, saulės elementus ant stogo, tai kaip suprantu, jeigu gerai, kad pasaulyje iki šiol dar niekas iš mokslininkų nerado atsakymo, kaip padaryti, kad stabiliai ar ne ir užtikrintai tokiu būdu veiktų. Nu, perovskitai tikrai dar kol kas nėra užkilti ant stogo, nebent laboratoriniams tikslams, bet parduoti tai niekur dar negalima nusipirkti. Tai jūs gali būti pirmasis, kuris... Ne, čia toli gražu. Čia mes gal labiau orientuoti esame į tyrimus perovskitų, bet ne į pačią technologiją, nes norint vystyti technologiją, šiaip reikia nu, ir bazės, įrangos, ir labai žmonių daug, kurie dirbtų ties tas ir tam, tai vat, kaip ir minėjau, kai yra laboratorijos, kurios dirba ties gamybą, tarkim, laboratorijoje 50-40 žmonių, vien tik tai gamybą užsiema. Tai vat,
tam pačiam irgi kaip postdokė savo buvo, tai ten dirbo 40 žmonių laboratorijoje. Šveicarijoje. Vien tik tai su perovskitais. Tada yra, vat, irgi čia Helmholcas dabar labai garsus yra, nu, irgi perovskitiniam technologijom, tai ten tandeminiai labai aukšto našumo susilicio, tai ten irgi didelės grupės. Tai pažiūrėkime kiniečius, ten iš viso žmonės, kurie ten, nežinau, ten 2/3 savo gyvenimo praleidžia laboratorijose, tai ten labai daug dirba. Tai, tai ta prasme, norint vystyti technologiją, reikia ir bazės, ir daug žmonių, kad at, kažkoks tai mažas pakeitimas atsirastų, galim at, kažką sugalvot, pakeist, bet ties tuo reikia labai daug dirbti. Tai pas mus to nėra, nes mes, kadangi skyrius vis tiek orientuotas yra ne technologijas, o labiau į tyrimus, tai čia toli gražu, kad mes kažką... Bet vėl galbūt, na, prieš tai reikia geriau, pirmą reikia suprasti, ar ne, kaip veikia tas daiktas, kad tu paskui galėtum jį kažkur naudoti. Tai, taip. Tarkim, gal tie, kurie gamina, tarkim, ar ne, pamatytų, perskaitų jūs kokią nors straipsnį ateityje, netolumai tikėkimės, ar ne, ir tada, vat, o, gal čia sprendimas galėtų būti. Ir tai tada... tas ir yra, kad nu, yra skirtingos tyrimų grupės, vieni tyria, tarkim, medžiagų savybės, kiti tyria procesus, treti tyria ten dar kažką, ketvirti gamina, tai vat visas tas bendras darbas visų žmonių, jisai gal ir veda tada link tos nu, geriausių, tarkim, ten sprendimų. Tai nes nu, vis tiek, tarkim, mes galim paaiškinti, kokios gali būti problemos, tarkim, kad yra vat, kažkokių tai daug defektų. Taip. Tarkim, tada tuos defektus reikia, kad chemikai kažkaip sugalvotų medžiagas, kad pasivuotų, tada technologai paima tas medžiagas, kurias chemikai susintetina ir to medžiagomis ten pasivuoja. Nu, ir vėl uždaras ratas gaunasi, mes vėl ten tyriam tuos pasivuotus ir žiūrim, ar dar nėra kažkokių kitų problemų. Tada ten nusijungia vėl ten tie analizės, tarkim, ten struktūrą analizuoja žmonės. Žiūri, kaip tas pasikeičia, ten vėlgi morfologija, tarkim, pakeitus technologiją. Na ir vėl visas ratas uždaras toksai. Tai vat vienas rytis nuo kitos labai yra priklausomas. Tai norint išvystyti, tai bet kokia atveju. Neužtenka vien tik to, kad pagamintum ir bandytum kažkaip, bet iš tikrųjų nematai vidaus to elemento. Nes... Na, pradžioje iš tikrųjų, tarkim, perovskitų technologijų buvo daugiau gamybą orientuota, nes gamindavo žmonės, tyrimai nebuvo taip svarbu, tai gaminam, nes veikia, bandom kažką klaikeisti, labai daug keitimų būdavo ir va taip stumėsi į priekį, bet ten, kadangi perovskitai iš viso yra tokia, nu, viena turbūt dabar nežinau, jeigu taip fizikos chemijos srityje, tai, nu, turbūt daugiausia publikacijų išeina per metus, per dieną, tai visko spėti net neišeina susekti, nes pavyzdžiui, kai dar kitoj srity truputį dirbau ten su tokiais kitais saulės elementais, azotesais vadinamais, tai ten būdavo taip, kad gali sekti publikacijas, nes ten išeidavo į savaitę, ten, tarkim, kokių 10, ir gali visas perskaitys. Perovskitais per dieną išeina, nežinau, ten 50, kartais gal net 100. O. Tai kada juos spėt perskaityti? Čia yra labai didelė problema, tai... Ir tas skaičius auga, tai ten per metus, nežinau, 10 000 straipsnių, tai yra, nu, tiesiog neįmanoma visko susekti. Netgi bandant kažkaip kryptingai žiūrėti, ne vien tik tai visų, nu, visų apskritai negali, nes yra daug technologinių publikacijų, bet netgi vat savo srities, nu, yra sunku, nes neturi laiko skaityti tiek, nes vis tiek reikia ir laboratorijoje dirbti, pačiam skaityti straipsnius, rašyti straipsnius, tai tas skaitimas toks įgaunasi, kad susikaupė per savaitę, tai nežinau, 100 straipsnių, tai iš to 100 gal ten kokių 10 perbėgi, pasižiūrė. Aišku, visų gal skaityti nereikia, pasirenki pagal žurnalus, tarkim, ten patikimiausias kokius, bet turiu meni, kad sritis labai labai vystosi, labai daug žmonių dirba, nes daug kas perėjo, tarkim, kas dirbo anksčiau su organiniais perėjus į perovskitus, kas dirbo ten su dažų, saulės elementais, irgi perėjo prie perovskitų. Tai vat, nu, šiaip tokia, nu, kaip ir buvo dėkinga sritis, nes dėkinga medžiaga, jie lengva formuoti iš esmės, efektyvumai dideli, tai vat, tiesiog, nu, mokslai labai labai dėkinga buvo. Gerai, ir jau laikas mūsų tiksi ir nenumaldomai, jeigu dar trumpai, kur dar perovskitai yra naudojama? Jūs pats irgi laboratorijai kūrėt ir tobulinant šituos šviestukus arba ledus iš perovskitų, tai galite gal apie tai, ar ne? Tai viena iš sričių, nu, kaip ir minėjau, kad perovskitai tai
kaip puslaidininkis, jisai gali būti naudojamas įvairiausias srityse. Tai viena iš jų, tai kaip ir kalbėjom čia visą laidą saulės elementai, bet tai yra taip pat šviestukai, ledai vadinami. Tada gali būti naudojama fotodetektorių gamyboje, naudojama, bandoma kurti netgi lazeriai iš perovskitų, tada bandoma ten naudoti perovskitinės kvantinės, šitas nanodalelės bandomos naudoti kaip geri emiteriai, gali perdengti labai labai plačiai spektrą, tada visokiose vat, būtent technologijose, kur tarkim televizijoje gali ekranus kažkaip vat, gaminti iš jų, nes jų tas spektras labai labai tinkamas yra, nes galima sintetinti labai tikslaus dydžio ir labai tikslią fluorescenciją gauti. Tai ta prasme, sritis ten sensibilizatoriuose, tiesiog kur žmonės nesugalvoja, visur ir pabando panaudoti perovskitą. Tai tas, atsakau, jisai toks universalus puslaidininkis, kuris yra nu, tikrai labai plačiai kur naudojamas. Tai kada perovskitiniai saulės elementai į rinką eis? Jūsų ekspertinių žiūrėjus. Aš tai toks pesimistas, atžvilgiu, tai tikrai aš galvoju, gal net ir neįeis, nes gali būti šitas rytis kažkur kitur nugulus, bet kažkaip į rinką, galiausiai turim silicį, kuris yra 20 metų garantijos duodamos ir dabar perovskitui duoti 20 metų garantiją, aš taip nedrįšiau. Jeigu atsirastų, nežinau, ten kažkokia kompanija, kuri vat, sugalvoja ten investuoti pinigus į perovskitą, aš tikrai neinvestuočiau, neprisidėčiau. O, va. Irgi, aišku, iš kitos pusės labai gerai, nes dažnai mes atvadinamą hype'ą užkeliam ir kartais gerai yra nuleisti, pamatyti tą tikrą situaciją. Realybė reikia, taip, nes taip. Labai mėgstama yra iš dalykus išpūsti, tiesiog reikia kartais tai realų pasaulį matyti, kad kartais reikia gal ir padėti žmonėms, tarkim, truputį kaip ir, nusileis, nes mėgstama yra taip, tam išpūsti dalykus, bet tie pūtimai kartais nėra geras dalykas, reikia realybę žinoti. Tai vat. Ačiū, su mumis buvo laidoje Marius Franckevičius, FTMC molekulinių darinių fizikos skyriaus vyriausiasis mokslo darbuotojas, kuris tilpot, ar ne, čia kažkaip buvo prie to. Koks ūgis jūsų yra, klausykit? 1,98 m. Tik krepšinį laisvalaikį žaidžiat? Jaunystėje žaidžiau, dabar kažkaip, tai gal vis tiek. Profesionaliai gal kažkur? Ne, aš krepšinio mokyklą lankiau, bet kažkaip reikia, nusprendžiau, kad visgi krepšininkų tapti reikia daug, daug jėgų ir daug, kažkaip galvoju, kad visgi geriau mokslams skirti dėmesį, o nes reikia kažką tai vieną pasirinkti, matyti, nes, bet jo, žaidžiau ir kažkaip, visai gal ir neblogai tuo metu sekėsi. Bet kokia pozicija būdavo? Aš buvau sunkus kraštas, nes už mane buvo du didesni, tai kažkaip iki centro dar nebuvau daugęs. Jo, ir jūs, kai buvom tokį totalizatorių darę čia FTMC, pasaulio krepšinio čempionato, tai jūs buvot vienintelis iš mūsų visų, kuris atspėjo tikslų rezultatą. Ten kažkurių tai rungtynių. Tai. Taip. Bet čia tik tai spėjimas. Čia. Nieko nežinau aš ten apie tas daug komandas, tiesiog spėjai ir tiek. Bet jo, pasisekė. Gerai. Ir pas jums klausimas, pasvarbiausias viso laudoje, rytas ar Žalgiris? Šiaip gal visgi nežinau. Kažkaip rytas. Nes vis tiek Vilnietis esu, tai man kažkaip labiau. Nors Žalgiris, nesu aš kažkaip nei už vieną, nei už kitą. Tiesiog galbūt gražus krepšinis yra svarbu. Žalgiris žaidžia su gerom komandom, tai smagu pažiūrėti rungtynės. Bet jeigu taip, jeigu va, tai, tarkim, LKL pirmenybės, tai aišku už Lietuvos rytą. Mhm. Tai ir paliksim jūsų pamąstymui šitą atsakymą. Marius, aš buvau Simonas Bendžius. Dėkui visiems, kurie mūsų LRT radiotekoje klausotės ir kurie žiūri YouTube kanale. Paspauskit tuos visus mygtukus prenumeravimo ir sekimo ir iki kitų kartų.